Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – pagarba gyvajai gamtai. Išsiaiškinsime, kokia yra gyvūnų ir augalų apsaugos istorija ir kodėl juos reikia saugoti. Senovės išminčiai byloja – gamta yra geriausias gražaus gyvenimo pavyzdys. Paklausykime istorijų. Gamtą mylėjau ir mėgau visada. Kiek pamenu, visada su gyvais padarais draugavau, juos stebėjau. Auginau triušių ir balandžių, esu kėlęs inkilų ir rengęs visokių lizdaviečių. Miško medžiuose stačiausi namus, iš ten stebėdavau gamtą. Žinoma, ir daug dirbau fiziškai, nes kaimo vaikai prieš 40 metų gyveno kiek kitaip. Malkų skaldimas, šienavimas, šieno grėbimas, darbai laukuose, darže, sode. Dabar visa tai atrodo labai miela. Kuris gyvūnas mieliausias, sunku pasakyti. Jie visi man mieli. Labai gerbiu gervę, nes ji tokia nepaprasta. Mėgstu paprastą žvirblį, kuris nedidelis, nes toks žvitrus, nuotaikingas. Mėgstu visus. Atsakykime į klausimus. Apie kokius gyvūnus pasakoja rašytojas? Kaip pasireiškia jo meilė gamtai? Kaip rašytojas, kai buvo vaikas, stebėjo gamtą? Paklausykime teksto. Švento Jurgio diena laikoma gyvulių švente. Ta diena gyvulius būtinai gindavo ganyklon. Gyvulių išginimas buvo palydimas įvairiais ritualais. Mat tikėta, kad taip banda bus apsaugota nuo blogos akies, ligų, vilkų. Gyvuliai gerai veisis. Pavyzdžiui, gindami gyvulius iš tvarto, šeimininkai padėdavo tarpdurį kiaušinį. Per jį peržengę gyvuliai pasidarys riebus ir apvalus kaip kiaušinis. Dažnai gyvuliams ant tako padėdavo užrakintą spyną, kad prie bandos prisėlintų vilkas, jo nasrai bus užrakinti kaip spina ir nieko gyvulėliams nepadarys. Genamus į ganyklą gyvulius paragindavo šermukšnio vytele. Piemuo turėdavo tą vytelę saugoti visą dieną, o parginės bandą užkišti už sijos. Jei pirmąją ganiavos dieną įduotą vytelę pamestų, gali praganyti gyvulius. Ta diena niekas nevalgydavo mėsos, kad gyvuliai neišgaištų. Pamąstykime, kokie buvo jurginių ritualai. Nuo ko šie ritualai turėjo saugoti gyvulius? Kodėl Švento Jurgio dieną žmonės nevalgydavo mėsos? Kokių dar žinote gyvūnų apsaugos papročių? Ačiū už pamąstymus, mokiniai. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.